Sakykit, kokių trijų savybių reikia būsimam lyderiui? Vienos savybės, kaip sakė mergaitė, kai mačiau filme apie prezidentą Adamkų. Geras prezidentas turi būti geras. Taškas. Tai va, tokia savybė. Bet mes paprastai žinom iš liaudės, sakykim, kad geras žmogus ne profesija. Iš tikrųjų, valstybės vadovas yra valstybės šeimininkas, kuria prasme. Ne kaip sandėlio vedėjas ar sandėlininkas, ne kaip ūkvedis. Jis yra valstybės vairininkas, valstybės strategas. Vadinasi, geras prezidentas turi būti šiek tiek geopolitikas, šiek tiek istorikas, šiek tiek filosofas ir šiek tiek poetas. Vienybės dovana kraštui gebėjimas statyti tiltus tarp įvairių žmonių grupių, kad būtų sutarimas ir kad kraštas patirtų saugumą, nes vienybė reiškia krašto didelę galę, būtent kuri pasireiškia saugumą. Antras dalykas – tai mylėti laisvę, tą nuostabų projektą, kurį mums padovanojo mūsų protėviai ir net savo gyvybės už tai paguldė. Laisvė atsiremia į tiesą apie žmogų ir Dievą ir taip pat, aišku, į tikėjimą. Tikėjimą, kad tai yra įmanoma, kad tai yra mūsų pašaukimas. Na ir trečias dalykas – tai būti bičiulišku su kitomis šalimis, mums draugiškomis, vakarų valstybėmis, užmegzti ryšius su didele pasaulio bendruomenė. Juk prezidentas atstovauja kraštą toje didelėje tautų šeimoje ir jeigu yra sukalbamas, atviras, bičiuliškas, bus pastebėtas, o tai reiškia ir Lietuvai didžiulę naudą, nes kuo daugiau draugų pasaulį, tuo labiau klesti mūsų tėvynė. Žiūrint į šiandieninę aplinką su milžiniškais saugumo iššūkiais, konfliktais, visuomenėm, kuriuose vyksta inovacijos, keičiasi gyvenimo būdas, tai sakyčiau, kad pirmas labai svarbus dalykas, pirma savybė yra lankstumas. Bet lankstumas ne toks, kad žmogus būtų kaip ameba ar vėjo papučiamas, bet lankstus be sutvirtų vertybinių stuburų. Antra savybė yra tokiam besikeičiančiam pasaulyje, labai svarbu yra inovacijos. Tai yra kūrybiškumas arba atvirumas inovacijom. Yra antra labai labai svarbi savybė. Ir trečia, ko gero, viena svarbiausių savybių yra gebėjimas mobilizuoti žmonės bendrai veiklai, problemų sprendimui. Tai gebėjimas mobilizuoti žmonės ir stipri komanda. Na, pirmiausiai, manau, reikia lyderystės savybių, vis tik tai yra aukščiausias Lietuvos pareigūnas, iš kurio mes tikimės ne tik tai technokratinių sprendimų, bet ir tam tikros vizijos, gebėjimo sutelkti komandą, judėjimo tą kryptimį, kuri Lietuvai gali būti reikšminga ne tik 5, 10, gal net ir dar daugiau metų. Tad lyderystė yra ta savybė, kurios, beje, aš manau, ne vienoje vakarų demokratijoje stokojame, bet ji yra absoliučiai kertinė prezidento pozicijai. Na, taip pat aš manau, labai svarbu yra komunikacija, nes gyvename amžiuje, kai yra daugybė dezinformacijos, kai situacija dėl geopolitikos, dėl Rusijos vykdomos agresijos yra labai jautri, ta tiksli abejonių ir dvejonių nepaliekanti politinių lyderių komunikacija yra labai reikšminga tam, kad nuramintų visuomenę, nutildytų gandus, kurie neturi jokio pagrindo ir parodytų, kad situacija yra valdoma ir kontroliuojama. Na, o galiausiai, aš sakyčiau, reikia gebėti priimti sprendimus. Mes nesitikim turbūt, kad joks politikas bus visažinis, visose srityse puikiai išmanantis aktualijas ir gebantis kiekvienoje iš jų priimti pačius efektyviausius sprendimus, bet gebėti priimti sprendimą struktūruotai, žinoti, kaip surinkti argumentus ir galiausiai prieiti ant tokio sprendimo, kuris būtų konstruktyviausias, efektyviausias ir pats naudingiausias visai šaliai. Aš manau, kad tai taip pat yra įgūdis, kurį galima ugdytis ir kurio mes, aišku, tikimės iš šalies prezidento. Svarbiausia yra kuklumas. Žmogus, kuris kandidatuoja į prezidentus, turi manyti, kad jis gali Lietuvą valdyti geriau arba bent neblogiau už visus kitus. Tai čia jau rodo didelį pasitikėjimą savimi ir šiek tiek arogancijos. Jei jis laimė rinkimus, tai jis galvoja, kad tauta pritarė jo tai nuomonė ir mano, kad jis pats geriausias. Tapęs prezidentu, jį visur vežinėja, jį lepina, geriausiai viešbučiai, geriausiai restoranai, pirmą klasę ir taip toliau. Ir visi jam aiškina, kaip jis yra svarbus ir reikšmingas. Ir manau, kad jis turi prieš tai kovoti, suprasti, kad reikia
reikia kritiškai į save žiūrėti ir pasirinkti patarėjus, kurie nepataikautų, bet daugiau mestų jam iššūkių. Antras dalykas yra kritinis mąstymas. Yra toks paprastas pasisakymas, jei visi tą patį galvoja, tai mažai galvojama. Kitaip sakant, kai yra konsensusas, tai turbūt yra aklas konsensusas. Prezidentas atsakingas už užsienio politiką ir gynybos politiką, čia yra labai didelis įvaizdis, kad žmonės panašiai galvoja, bet reikia paklausti, ar tai turi tvirtesnį pagrindą. Ir paskutinė savybė yra gailestingumas. Čia sovietiniais laikais kretinėlė žiūrėjo į darbininkus ir kolūkiečius panašiai, kaip senovės bajorai į kumečius ir baudžiaunininkus. Žiūrėjo iš aukščio. Tas mentalitetas yra šiek tiek išnykęs, bet jis yra likęs. Ir reikia su juo kovoti. Prezidentas turėtų padaryti vargomenės pilnesnį integravimą į šalies gyvenimą pirminių ir beveik svarbiausių prioritetų.